Norėčiau papasakoti šiek tiek apie žydų karius, ypatingai žydų karių savanorius, kurie 18 metų pabaigoje, 19, 20, 21, 22, 23 metais išėjo kariauti už Lietuvą. Čia šitas iški istorinis epizodas mums yra labai svarbus, tačiau visuomenė gana mažai žinomas ir mažai žinoma apie tuos žmonės, žydus, kurie kariavo, mažai žinomi jų vardai, mažai žinomi skaičiai ir dar labai mažiau žinomi motyvai, dėl ko jie ėjo kariauti apskritai už Lietuvą, kodėl jie ėjo kariauti, sakysim, už bolševikus, kodėl jie ėjo kariauti už lenkus ar už nepriklausomą Baltarusiją. Pabandysiu pasigilinti žydų savanorių motyvus kariauti už Lietuvą, pacituodamas 37 metais išleistoje knygoje Savanorių žygiai paskelbta savanorio žydo Iciko Meirio Šneiderio iš Nemakščių prisiminimą, va tokį liudijimą. Va čia, reiškia, Icikas Šneideris rašo, cituoju, gimiau 1900 metais Nemakščių miestelėje, kariuomenin įstojau niekieno neraginamas. Mano stojimui buvo kiek priešingas tėvas, nes jis buvo grįžęs iš didžiojo karo. Jis man papasakojo daug baisenybių iš kareivių gyvenimo karo metu. Bet tas jo pasakojimas manęs net grasė. Prieš stodamas savanoriu dar buvau nuvykęs pasitarti pas pažįstamą ūkininką Domą Juškį. Stok, bičiulis, sako man Juškys, juk pats žinai, kad mano du sūnus tarnauja savanoriais. Stojimui pritarė ir jo žmona. Iš Juškio pas tėvus taip ir negrįžau. Nuvykau į Tauragę, kur mane užrašė į savanorius. Pasijutau tikrų kareivių pasiryžusių ginti savo gimtąjį kraštą Lietuvą. Citata, kuri vis dėlto rodo, kad tų, reiškia, žydų savanorių sprendimai buvo priimami gana nelengvai. Juk akivaizdu, kad šioje citatoje, reiškia, ir tėvas priešinasi tėvaus, sūnaus sprendimui, tėvas, kuris perėjo per pirmą pasaulinį karą ir žinojo, koks baisus dalykas yra karas. Akivaizdu, kad jam sprendimą padėjo priimti ir pažįstamas lietuvis ūkininkas, kurio du sūnus jau tarnavo kariuomenė. Reiškia, tas bendruomenės įtaka buvo labai svarbi. Ir tokių liudijimų yra ne vienas. Ir jie be abejonės liudija tai, kad jeigu, tarkime, žydų politikai, kurie nusprendė bendradarbiauti su taryba 18 metų gruodžio mėnesį, rėmėsi gana daugiau tokiais pragmatiniais sumetimais, tai kažkokiu pragmatiškumu paaiškinti va, tų žydų karių savanorių motyvus yra labai sudėtinga. Aš manau, kad tai yra paprasčiausias savo krašto patriotizmas. Ir dėl to mums šitie liudijimai yra labai brangus ir labai svarbus. Iš esmės, jie nesiskiria ir nuo lietuvių karių motyvacijų kariauti, eiti kariauti už nepriklausomą Lietuvą. Kiek iš viso žydų tarnavo Lietuvos kariuomenėje? Na, suskaičiuojama apie maždaug apie 3000. Įdomu tai, kad apie 500 iš tų 3000 buvo savanoriai. Reiškia, jeigu maždaug 2500 buvo mobilizuoti, kaip ir dauguma lietuvių, nes Lietuvos kariuomenė apskritai buvo apie 10 tūkstančių savanorių. Tai iš tų 10 tūkstančių savanorių 500 buvo žydų savanoriai. Reikia pabrėžti, kad apie 20 žydų karių buvo apdovanoti Vyties kryžiaus ordinais, o kai kurie, pavyzdžiui, Wolfas Kaganas, batsiuvys iš Balbieriškio, kuris perėjo per ugnį ir vandenį, kovodamas įvairiuose frontuose ir su bolševikais, ir su bermontininkais. Wolfas Kaganas buvo net 2 kartus apdovanotas Vyčiaus kryžiumi. Ir yra išlikę Lietuvos karininkų liudijimai, nes kai apdovanojimai buvo teikimi, buvo reikalavimo nurodyti, kodėl šis karys turi būti apdovanotas. Tai ten liudijama, kad Kaganas tiesiog rodė išskirtinę dvasę. Tai buvo karys, kuris kelis sykius buvo sužeistas, po vieno sužeidimo mūšio metu jis net nepasitraukė iš reiškia, karinės operacijos, tęsė toliau, dalyvavo mūšyje ir dėl to buvo apdovanotas. Tarp apdovanotųjų vertėtų paminėti ir tokią skirtinę asmenybę,
Širvintų miestelio gyventoja žydė Liba Mednikienė, kuri buvo praktiškai Lietuvos karinės žvalgybos ausys Širvintų miestelėje. Širvintos buvo miestelis, dėl kurio 22-23 metais, taip vadinamoje neutraliojoje zonoje tarp Lietuvos ir Lenkijos, vyko labai nuožmios kovos tarp lietuvių partizanų ir lenkų milicijos. Ir vat kai kurie žydų gyventojai, tokie kaip Liba Mednikienė, rizikuodami savo gyvybę, rėmė Lietuvos partizanus, Lietuvos šaulius, teikė informaciją Lietuvos kariuomeniai apie lenkų dalinius. Jos namuose buvo įrengtas gana didelis ginklų sandėlys. Visa tai galėjo pasibaigti tiesiog mirtimi, jeigu lenkų milicininkai arba legionieriai būtų ją pagavę. Tai vat, tokios asmenybės žavi ir be abejonės nusipelno labai didelės mūsų pagarbos ir mes turėtumėm daugiau apie jas kalbėti ir daugiau žinoti. Iš tų 3000 žydų, kurie tarnavo Lietuvos kariuomenė, 60 žuvo įvairiuose mūšiuose. Nors kai kurie istorikai teigia, kad daugelis žydų tarnavo užnugario daliniuose, tačiau vis dėlto nemažai jų tarnavo ir fronte, tiesioginėse linijose. Tačiau, pavyzdžiui, žydai medikai, kurių buvo labai daug Lietuvos kariuomenė, suvaidino labai svarbų vaidmenį, nes per sunkius mūšius su Raudonąja armija, su Lenkų kariuomenė, žydų gydytojai tiesiog gelbėjo Lietuvos kariuomenės karių gyvybės. Žydai buvo vienintelė Lietuvos mažuma, kurie sukūrė savo karo veteranų organizaciją. Vat 1933 metais Kaune oficialiai užregistruojama Lietuvos žydų karių dalyvavusių Lietuvos atvadavime sąjunga. Toks buvo oficialus sąjungos pavadinimas. Jinai gyvavo iki pat 40-tų metų vidurio, iki bolševikų atėjimo. Joje buvo apie 3000 narių. Praktiškai toks pats skaičius narių, kuris ir tarnavo Lietuvos kariuomenėje. Žydų karių sąjunga turėjo net 30 skyrių. Tas skyrių skaičius įvairavo, bet reiškia, kiekvienas praktiškai didesnis Lietuvos miestelis turėjo žydų karių sąjungos vietinį skyrių. Jie turėjo savo vėliavas, savo atributiką. Ir taip pat žydų karių sąjunga turėjo savo spaudą. Nuo 35 metų, regis, buvo leidžiamas lietuvių kalba, jų laikraštis, kuris vadinosi Apžvalga, ir jo tiražas siekdavo net 6000 egzempliorių. Ir vat, pirmajame Apžvalgos numeryje buvo parašyta, kad šio leidinio tikslas yra skatinti Lietuvos žydų patriotizmą ir siekti, kad Lietuvos žydai ir toliau remtų Lietuvą, Lietuvos nepriklausomybę ir kad toliau būtų kuriami draugiški lietuvių ir žydų santykiai. Tai buvo nepaprastai patriotiškas laikraštis, kurį labai teigiamai vertino ir prezidentas Smetona, ir taip pat mūsų kariuomenės vadai, kurių straipsniai ir atsiliepimai apie žydų karius buvo nuolatos skelbiami šiame laikraštyje. Taip pat šitas laikraštis turėjo labai didelę edukacinę vertę, nes jame buvo apskritai lietuviškai, lietuviams pasakojama apie žydų papročius, jų tradicijas, kalbam apie žydų karių savanorius. Tai praktiškai buvo vienintelis žydų leidinys leidžiamas lietuvių kalba. Atėjus Raudonai armijai 40 metais praktiškai žydų karių sąjunga uždaroma ir kas atsitinka, 56 jos aktyviausi veikėjai, ta prasme visas, reiškia, tas centralinis komitetas, valdantysis organas, jie tie žmonės yra areštuojami. Areštuojami kaip nelojalios politinės Sovietų sąjungai priešiškos organizacijos nariai. Jų likimai labai liūdni. Dalis atsidūrė Sibire, dalis buvo tiesiog likviduoti KGB rūsiuose ar ten masinio žudimo vietose. Tačiau žydų kariai savanoriai dar labiau
nukentėjo į Lietuvą atėjus naciams. Ir vat holokausto metu daugelis iš jų buvo tiesiog likviduoti. Jie žuvo ir reikia pripažinti, kad jų žudynėse dažnai dalyvavo ir vadinami baltaraiščiai. Tai yra labai skaudus faktas, bet jie tai yra žinomas dalykas. Mes kūrėme į Lietuvą dabartinių pilietinių, demokratinių Europos valstybių kontekste. O turint galvoje, kad Lietuva iki šiol yra vis dėlto daugiatautis kraštas, juk čia gyvena ne vien lietuviai, ir istoriškai čia gyveno daugybė tautų, tai kurti Lietuvą tik tai vienai tautai, pripažinti tik vienos tautos nuopelnus, kuriant Lietuvą, yra tiesiog neteisinga. Tiesiog tai yra ir istoriškai klaidinga, ir tai yra, aš manau, ir ne tas politinis kelias, kurio vis dėlto gal ir norėtų dauguma Lietuvos gyventojų ar dabartinis Lietuvos politinis elitas. Vis dėlto mes kuriame pilietinę, demokratiniais pagrindais valdomą Lietuvą. O to pilietiškumo esmė yra ta, kad nesvarbu, kokios tu tautybės esi. Jiems Lietuva tai buvo lygiai tokia pati tėvynė, kokia Lietuva buvo ir yra mums lietuviams. Būtent todėl mes turime kalbėti apie juos kaip apie tos pačios pilietinės bendruomenės dalį. Nes Lietuva turi daugybę veidų ir tas vienintelis tautinis Lietuvos veidas, jisai yra tik tai vienas iš veidų. Nes Lietuvoje nuo seno gyvena daugybė tautų ir mes turime tą pripažinti, matyti ir gerbti. Galų gale mes irgi tik esame viena iš Lietuvos tautų.